Ačiū labai Almantui ir aš pasinaudodamas moderatoriaus teisę, galbūt pabandysiu šiek tiek ir savo trigrašį įkišti, nes ypač tai, kas susijęs su budizmu ir ekologijos santykiais. Na, man čia beklausant iškilo viena atminti Dalai Lamos sentencija, kai sykį paklaustas, kokiais būdais įmanoma jūsų nuomonė spręsti šių laikinę pasaulio, be abejo, ekologinę, ekonominę populiacijos krizės kartu sudėjus, tai Dalai Lama atsakė labai paprastai, su jam būdinga šypsenėlė akise, tai yra, žinau, efektyviausia būda, bet ne visiems tai gali būti priimtina, tai reikia visiems tapti vienuoliais, ir labai greitai visos problemos įsispręs. Galima juoktis, galima šypsotis, bet iš esmės šiame atsakyme buvo pateikta mano supratimu labai aiškiai budistinė pozicija. Ir aš čia norėčiau ko gero grįžti, vėlgi nutolti šiek tiek nuo ekonomikos, bet nežinau, ar kiek buvo apie tai kalbėta ir vakar, ir šiandien diskusijų metu. Turbūt vis tiek visi puikiai suprantam, kad didelė dalimi šiuolaikinės ekologinės krizės priežastis yra krikščioniška teologija. Nebuvo, nekalbėjau, tai aš gal leisiu savo truputėlį tai paliesti, kad būtų lengviau pereiti prie budizmo ar galbūt hinduizmo. Ir čia aš būsiu ne pirmas, kuris apie tai pradėjo šnekėti. Iš esmės, kai mokslininkai suprato, kad situacija prasta, čia dar buvo toks grasus, na, mes jau šiandien daug pavardžių išgirdom, bet aš vieną paminėsiu, Lin Vaitas, bei amerikietis, kuris parašė garsų veikalą, istorinės mūsų šiuolaikinės ekologijos krizės ištakos. Ir visa ta studija iš esmės buvo bandymas parodyti, kad religija yra vienas esminių veiksnių, kuris apsprendžia mūsų santykių su aplinka, su, nuvadinkime, ekosistema. Krikščioniška biblinė tradicija, na, jisai apskritai kalbėjo apie krikščionybę, bet vėliau tas buvo kitų kolegų įskleista apibendrinant tą antropocentrizmą abraomiškų religijų, tai yra judaizmas, krikščionybė ir islamas, kaip gana artimas darinys. Kalba apie ką? Keli punktai labai svarbus. Dievas yra transcendentinis. Tai reiškia, Dievo gamtoje nėra. Pirmas akmuo. Dievas už. Bet koks bandymas Dievo išvelgti gamtoje yra panteizmas, kuris yra labai griežtai baudžiamas iki šiol, panteistinės nuostatos. Antras principas, kuris kyla iš to paties biblinio mąstymo, tai yra gamta yra kūrinys. Tai yra dirbtinis artefaktas, kuris, nu, sakė, nieks iš nieko nesiranda, atsiranda Biblijoje, prašta, kad viskas atsirado iš nieko. Tai aš, žinai, nesutikčiau. Tai atsiranda iš nieko ir iš esmės tai yra dirbtinis artefaktas, kuomet Dievas yra, na, demiurgas kūrėjas, visą tai sukūręs. Tai, kas yra sukurta, jau yra sukurta. Nu, nesavaime atsiranda kaip šventybė, sakykime, iškyvinti. Trečias principas yra visiems irgi žinomas, kad žmonės sukurti pagal Dievo atvaizdą ir panašumą ir tokiu būdu griežtai atriboti nuo gamtos. Mes esame Dievo pusėje, mūsų nuodėmingas kūniškumas yra gamtiškas, gamtos pusėje, o tai, kas sudaro mūsų dievišką esmę, yra griežtoji opozicijoje, konfrontacijoje su gamta. Nu, ir iš to seka dar vienas dalykas, kur ką Dievas sako sukūręs, viską veiskitės, aišku, dauginkitės, žinoma, ir valdykite gamtą. Kitaip tariant, Dievas žmogus išskiriamas virš visos gamtos erdvės visų formų, gyvūnijos, augmenijos ir taip toliau. Galima daugiau atrasti biblinių nuostatų, pakanka šitų keturių, kad suvoktumėm, jog jeigu pažvelgėme į kelių tūkstančių metų tiek Senojo testamento, tiek Toros, aš kalbu tiek judaizmo, tiek biblinė tradicija, idėjų sklaidą kultūroje, mes suvokime, kad istorijos bėgė natūralu, žmogus vis labiau ir labiau prieš tą statymas gamtai, gamta desakralizuojama. O tada jau mes su ja elgiamės pagal savo poreikius, nes mes išmokyti būti konfrontacijoje. Tai aš jokių būdų nenoriu pats sakyti, kad tai pripažindami mes turime konfrontuoti su krikščionybe, bet mano supratimu, ta refleksija yra neišvengiama ir būtina. Kodėl? Todėl, kad abraomiškas santykis su gamta yra, na, sakytumėm, ekskliuzyvinis. Aš kalbu apie abraomiškų religijų santykį, jis yra išimtinis, bet tapęs universaliu, globalizacijos, vesternizacijos raidoje primestas visam žmonijai.
Na ir čia iškyla kiti keli klausimai, o kaip tokiu atveju, jeigu mes pripažįstam, kad religija, mitologija, kosmologija ypač, apsprendžia žmogaus santykį su ekosistemomis, koks yra kitų pasaulio religinių tradicijų vaidmo ir indėlis, kalbant apie santykio mūsų destruktyvaus su ekosistemom kitos galimybės. Ir vieni mokslininkai pradėjo kalbėti, kad reikia reformuoti krikščionybę, bet tai yra padaryti labai sudėtinga iš esmės, keisti teologinius principus, teologinius modelius arba perrašyti biblinę mitologiją. Kiti pradėjo kviesti atsižvelgti į kitų kultūrų, pirmiausia Azijos patirtį, ir mitologinius, religinius, kosmologinius modelius, kurie gali būti naudingi pasiremiant, ieškant naujų formų, kaip spręsti įvairias problemas. Na ir pasirodė, kad tai nėra taip paprasta, kad tai nėra taip vienareikšmiška. Na, trumpai, hinduizmas, senoji hindų religinė tradicija. Pradedant tuo, kad pasaulis yra maja, iliuzija, regimybė, bevertė regimybė, nes yra tik tai dvasinis aš, atman, tikroji žmogaus esmė. Jau tokiuose nuostatose panišadiškose mes matom supriešinimą dvasinio prado, kuris yra dieviškas, kuris lypi žmoguje, ir pasaulio. Ir galime pasakyti, kad ką daro senovės Indijos atsiskyrėliai, sanjasai, jogai, jie bėga į mišką, jie bėga į Himalajus. Ar tai jau yra kažkoks ekologinis santykis? Na, abejoju. Nežinau, ar kam iš čia esančių yra tekę būti Indijoje. Ne vienas mano bičiulis nuvykęs į Indiją, grįžęs yra šoko būsenoje, būtent dėl, kaip vienas gerai įsisakė, dėl giliai pažeisto estetinio santykio su aplinka. Aš manau, suprantame, apie ką kalba. Kalbame apie tai, ką mes pamatome Indijoje. Ir dabar kėl klausimas, tai kurgi ta dvasingoji arijų, reiškia palikuonių kultūra, kalbant apie santykį su gamta. Ar tai, ką mes matome Indijoje, ko mes pašiurpstame, ar tai tikrai specifinis santykis su gamta? Kuo paaiškinti, ir kiekvienas klausia, kuo paaiškinti tokį indų elgesį? Vėlgi grįžkime prie kosmologinių, mitologinių vaizdinių ir mano supratimu, vėlgi, ką mes turime, indų santykis, indai taip, personifikuoja ir deifikuoja visas gamtos galias. Miškai, žemė, upės, vandenys, viskas yra dieviška, nors maja, be abejo, neužmiršta vienuoliai pažiūrėdami. Tačiau kas, motina gamta viską suvirškina, viską apdoroja. Tai yra iš esmės, santykis su gamta yra, iš dalies galbūt ir vartotojiškas, mes esam nesiejami nuo motinos gamtos, todėl viską, ką mes turim, metam jį. Nu, suprantate, banano žyvelės, molinius padukus, kurį lietus palyja, jie sudužta ir po valandos ištirpsta, metam banano lapus, ant kurių valgom vietoj lėkščių, visa tai tradiciniai indijo ekologiškai būdavo absorbuojama. Dabar visą tai pavertė plastikais, mes veiksmą tą patį atkartojom kelių tūkstančių metų Indijoje, visiškai nesusimastydami apie pasekmes, kad motina gamta jau nebespėja taip efektyviai virškinti ir apskritai nelabai tais plastikiniais maišeliais nori misti. Kitas dalykas, vėlgi atkreipiant dėmesį, tai koks svarbus yra vaidmuo socioreliginių institucijų formuojant santykį su aplinka, Indijos atveju, luominė kastinė sistema. Kiekvienas turi darbą pagal savo luominę kastinę tapatybę ir jeigu yra žemų kastų tarnai, kurie turi valyti, tai jau ir valo. Kaip sako dvasingas brahmanas. Kitaip tariant, luominė kastinė stratifikacija formuoja be abejo tam tikrą visuomenės hierarchiškumą, kuriame yra darbo pasidalymas ir tai, kas galima Jupiteriui, tas negalima jaučiu, yra trikščiai. Tai yra, iš esmės, brahmanai netgi stengiasi pademonstruoti neretai, kad jie sudaro galimybės dirbti žemesniems luomams. Taigi socialinė dimensija irgi yra labai svarbi. Pažvelkime į budizmą. Na, aš čia truputėlį galbūt ne visai norėčiau sutikti, kad vat, man tas budistinis modelis Schumacherio pateiktas būtų priimtinas. Dėl ko? Na, tūkstančius metų
budistai, nu, 2000 metų, budistai, nu, aišku, pats terminas yra labai toks esencializuojantis, nes nėra budizmo, yra skirtingi visiškai dariniai. Japonijos budizmas ir Šri Lankos ar Tibeto budizmai yra drastiškai kitokie, bet reikalas tas, kad tai buvo visą laiką vienuoliška sangha. Ir jeigu žiūrėti į budizmą, budizmo pamatinė idėja buvo, kaip siekti išsivadavimo iš atgimimo, kaip nesugrįžti iki ašarų pakalnę. Kur ekologinė santykis su gamta tradiciniam budizme, Indijos budizme, aš jau nelabai žvelgčiau. Nes šiapusybė nėra reikšminga, šiapusybė yra kančios vieta. Dar vienas svarbus dalykas, tiek hinduizmas, tiek budizmas, tiek, sakykime, netgi pažvelgė į rytų Azijos kultūras, neturėjo progreso sampratos. Progresas, vėlgi primenu, tai yra biblinis konstruktas, tai yra evoliucija, kur yra pradžia, ten yra pabaiga, kur yra pasaulio sukūrimas, ten bus pabaiga. Tai yra teleologinis modelis, vedantis į kažkokį tai baigties tašką. Mes susidurėm su Azijos kultūromis, kuriuose nėra pradmės, nėra pradžios, nėra ir atitinkamai pabaigos. Taigi nėra eschatologinio, soteriologinio arba teleologinio tikslo. Visa tai yra kaita nuolatinis, tapsmas. Mūsų reikalas iš esmės nuo to atsitapatinti ir iš čia išeiti. Nu, neskapistinis santykis, bet kažkuria prasme galim sakyti, kad taip, tai yra distancijavimasis. Ir distancijavimasis be abejo ir nuo bet kokios atsakomybės. Kita vertus, vėlgi, budizmas, taip, vienuoliai gyvena bendruomenė, vienuoliai negali dirbti. Tradiciniai vienuoliai negalėjo dirbti jokio fizinio darbo, buvo prieš tai draudžiama. Vienuoliai yra budistiniai visame pasaulyje faktiškai išlaikytiniai, visiškai išlaikytiniai. Kai kuriuose regionuose jie turi sklypus, kaip ir viduramžių vienuolijos, kuriuose dirba baudžiauninkai, bet vienuoliai patys negali dirbti fizinio darbo, jie gyvena tik iš išmaldos. Todėl čia aš ne tamstį, bet Šumacheriui norėčiau Šumacherio paklausti, dėl to, kas yra tas budistinis darbo pasidalymas ir kaip jisai suvokiamas tradiciniai budistiniai sahoj, na, man tai nėra... Nėra labai suvokiama. Tačiau vėlgi yra kas svarbu, kad taip ir hindai, ir budistai kur bėga, kur jie ieško prieglošio nuo šio pasaulio, miške, kalnuose, Himalajuose ar kitur. Taigi savaime tas paradoksas, kad bėgama nuo šiapusybės, bet bėgama į gamtą. Taigi gamta tampa tuo lokusu, kuriame ieškoma pagalbos siekti atsitapatinimo nuo gamtiškumo. Gamta atėjo. Kažkur iš išgirdo pagaliau gerus dalykus kalbant. Tai norėčiau paminėti, kad, pavyzdžiui, kitas pas budizmas keliauja į Kiniją, situacija pasikeičia. Tai šia prasme, kiekvienas regionas, Kinija, Japonija, Korėja, nu pas Dalai Lama, nu įsivaizduokit tibetišką budizmą, kuris yra griežtai vieną produktą te turi tibetiečiai. Jako mėsą, jako odą, jako nagus, jako ragus. Atsiprašau, pasakysiu, dar ką jako turi, bet tik to. Kas pardavinėjama iškabinta, išdžiovinta. Pagrindinis maisto produktas, virtas, keptas ir taip toliau, neįmanoma įsivaizduoti tibeto budizmo sąjūdžių, na, už gyvūnų teisės, pavyzdžiui, už jakų teisės. Kur link aš čia dabar suku, aš noriu parodyti, kad dabartiniai įvairūs sąjūdžiai, kurie egzistuoja budistiniuose regionuose, jie be abejo atspindi šių laikinę, na, modernistinę netgi paiešką. Naujo santykio su gamta, su produktais, mityba, vegetarizmas, gyvūnų teisės, gyvūnų globa, apsauga ir taip toliau, taip toliau. Tačiau Kinija ir Japonija, rytų Azijos šalis, ko gero, buvo specifinės, nes jos sugebėjo matyti daoizmo įtakoje ir senojo šintoizmo Japonijoje, kami kultas, lokalių dvasių, kultas suformuoti kiek į tokias budizmo formas ir, pavyzdžiui, ko nebuvo Indijoje, Kinijoje ir Japonijoje atsiranda tokios budizmo formos, kurios deklaruoja visai kitą santykį su gamta. Tai viena iš jų yra tokia budos prigimtis arba tathagata garbha koncepcija, kuri teigia, kad medis, akmuo, kalnas, gyvūnai turi budos prigimtį. Nes iš esmės budizmas irgi yra hierarchizuotas, yra gyvų būtybių hierarchinė struktūra. Žmogus aukščiau gyvūnų, bet tik tai vienu žingsneliu. Nes jis bet kada gali smuktelti gyvūnus. Iš čia atsiranda gal šiek tiek pagarbesnis santykis, nes tu pamatai, kad čia yra tavo artimiausia na, evoliucinė niša. Bet kita vertus, jeigu būdos prigimtis lypi visame kame, prasideda kas? Iš esmės, ne gamtos deifikavimas, gamtos, kaip čia pasakyti, budifikavimas.
Kas reiškia, ką reiškia Buda? Išmintusi tai yra na, sąmonė, grina sąmonė. Ir aš čia vėlgi galbūt bandyčiau netgi surasti tam tikras sąsajas arba parodyti priešstatą. Kas krikščionybės požiūrių mus skiria nuo, nu, ir netgi nuo gamtos, ko gero, nors vieną vertų suartina, bet kitą vertų skiria, nu, pirmiausia, be abejo, nuo Dievo, nuodėmė sąmonė. Budizmo kontekste mes galime tą žodį pakeisti kitų terminų. Karma. Ne, troškimą, trišna. Ir va čia aš sutinku, kad vėlgi mes matome tą pačią budistinę perspektyvą, ką ir Dalai Lama turbūt turėjo minį siūlydamas visiems tapti vienuoliais. Mes ne tik, kad pakeičiame savo rūbus, mes minimalizuojame savo poreikius. Ir tai nereiškia, kad mes gyvename kitų išlaikomai, bet mes iš tiesų priversti neišvengiamai reformuotis. Tai mano supratimu, tai, ką mes dabar dažnai nusakome kaip budizmo, o kartais netgi apibendrinam ir sakom rytiečių arba azijiečių požiūris į gamtą, gamtosaugą, gamtos aplinkos puoselėjimą ir taip toliau, didelė dalimi yra modernus fenomenas, kuris vidutinio 20 amžiaus nusakomas kaip, na, lietuviškai nėra vienareikšmio termino, engage budizmą. Socialiai atsakingas, socialiai orientuotas, socialiai politiškai, ekologiškai, ekonomiškai orientuotas budizmas. Ir čia pirmą šitą terminą pradėjo naudoti, beje, garsus Vietnamo vienuolis Thich Nhat Hanhas įvedė šitą terminą, kuris labai greit išplito, beje, ne tiek Vietname, kiek Amerikoje ir vakaruose. Atsirado kitos budistinės formos, atsirado dabar toks terminas kaip Green Buddhism. Naujas. No, toks New Age'inis budizmas, jeigu taip galima pasakyti, adaptuotas. Be abejo, netgi Tibeto dvasinis vadovas Dalai Lama daugelį savo pasisakymų be abejo kalba labai šiuolaikiškai, labai modernistiškai, budizmas yra pateikiamas per šiuolaikinį populiarų vakarų diskursų tokį srautą ir pinę. Tai visa tai puiku, visa tai gerai, todėl pavyzdžiui yra tokie atvejai žinomi, kai Japonijoje vieną miškelį norėjo iškirsti netoli vienuolyno, nu, čia ne tik pas mus, ir ten kerta miškelius, pasirodo. Vienuoliai visą tą miškelį ant kiekvieno medžio pakabino užrašus. Budistinė vienuoliai. Budos prigimties. Nu, budos sąmonė. Buda. Kitaip tariant, čia yra Buda. Čia yra Buda. Negalėjo iškirsti. Nekilo rankos. Tai labai primena mūsų tam tikrus sąjūdžius. Kitas dalykas, pavyzdys irgi, jeigu Tibetą gali būti Dalai Lama siejamas tokiais ekologiniais procesais irgi, ypač kalbant apie kinų okupacinį išnaudojimą resursų, tokį grobuonišką gamtos resursų Tibete, turime Thich Nhat Hanhą Vietname ir garsus buvęs Tailando vienuolis reformatorius Budhadasa, Bhikšu, kuris sakė, kad Buda slypi visame kame, irgi labai panašiai. Viskas yra Budos atspindys. Dar nepaminėjau, kad Kinijoje suformuojamas tas Huayan budizmas, kuris kalba apie Indros tinklą. Kad pasaulis tai yra tarsi tinklas, kur sankirtose yra vadinamasis deimantas, atspindintis visus kitus sankirtų deimantus, perlus. Taigi iš esmės mes turime vėlgi kosmologinė prasme visai kitą schemą, ne kur pasaulis biblinis yra pasaulio centras. O mes turime tokią holografinę sistemą, hologramą, kurioje nei pradžios, nei pakraščio nėra ir kiekvienas darinys atspindi kitus darinius. Tai yra tokia unifikuota tarsi sistema. Tai yra budizmo atveju, yra budizmo doktrininių pavyzdžių, kurie liudija iš esmės galimybę priimti gamtą. Bet dar kartą pabrėžiu, mano įsitikinimu, tai yra pakankamai nauji procesai. Ir paradoksas tas, kad vis dėlto westernizacija ir globalizacija turėjo tikrai didelį poveikį ir tie patys drastiški metodai jie aptinkami visoje Azijoje. Turime drastiški metodai santykyje su gamta, su ekosistemom ir panašiai. Nors vakariečiai semėsi idėjų labai dažnai iš rytų, bet čia vėlgi yra tas terminas jau girdėtas, Easternization of the West, tai kad vakarai dabar rytetizuojasi, jeigu taip galima pasakyti, bandydami ne atrasti, bet projektuoti labai dažnai į rytus koncepcijas, idėjas, kurių stokojama nu, mūsų kultūroje. Tai aš atsiprašau per daug įsiplėčiau, bet dar noriu, prieš pradėdamas teikti klausimus, dar vis tiek paruošiu dėl progreso.
Kaip jau minėjau, vis dėlto progreso linijinio sampratos, linijinio laiko sampratas atsiranda biblinėje tradicijoje, vėliau viduramžiais Europoje irgi reifikuojama, suabsoliutinama, vis gerin, daugin ir taip toliau, natūraliai daugiau ir vartojimo prasme. Azijos kultūros, iš esmės, kurios tradiciškai gyveno ciklinio laiko sampratoje, be pradžios ir pabaigos dabar gyvena, iš esmės vakarietiško laiko modelis. Nu, linijinio, aš kalbu ne apie kalendorinius, bet aš kalbu apie mitinio mąstymo, apie mitinės struktūras, mąstymo struktūras. O tai rodo, kad iš esmės rytų kultūros irgi yra, na, vadinkime taip, vienareikšmiškai deformuotos. Kad tradiciniai kosmologiniai vaizdiniai, kosmologinės mitologinės schemos, jos yra ir jos neretai išlikusios doktrinų lygmenyje, tekstų lygmenyje, o ne kasdienių praktikų lygmenyje. Tai noriu dabar pakviesti, atsiprašau, dar vieną repliką norėsiu, keletą pastabėlių pasakyti. Jeigu. Tai dar gal vis dėlto pakviečiam norinčius užduoti klausimus. Taip. Čia jūsų kalboje tas ekonomizmas. Tiksliau, jūs kalbėjote tarsi apie ekonomiką, bet nu, iš tikrųjų, kaip supratau, patys autoriai atsiriboja ir mini ekonomizmą. Nu, taip kaip mąstymą nuo mąstenimo reiktų atskirti. Nu, ta prasme, nes nu, tai yra ekonomizmas kaip vyraujanti mąstymo ideologija, bet jokių būdų ne kaip mokslas. Nu, kažkaip reikėtų. Ekonomika yra kaip mokslas apie gyrybių perskirstimą ir čia jį reikėtų atskirti nuo... nebūtinai jisai turi mokinti apie, nu, kaip kiekvienas asmuo atsakingai vartoja gėrybės. Mano galva, čia tokios truputėlį miglos paleidote, nu, paskleisdamas daugybę teorijų ir paskui sakydamas, nu, kad vat, viskas juda apokaliptinė kryptimi. Tai tie, ir vėlgi tas bandymas ieškoti atsakymo religinėse sistemose, kaip čia dabar atsakingai vartoti, mokina krikščionybė ar judaizmas. Nu, tas visų pirma, tos socialinės, kada bet kuri religinė teorija nuleidžiama socialinė sritį, tai kai ta žydas ateina į mėsinę ir sako, uik, vadok man šitą žuvį. Nu, ir ten yra, reiškia, kotletas kažkoksai. Nu, to prasme, labai ramiai visas tas yra perkalama. Ta noriu pasakyti tiek pati krikščionybė. Dabar atėjus ten naujam popiežiui keičia pačią savo socialinį mokymą. Ir jau ten nebėra kaip jau to aktyvos tokio žemės užvaldymo tiek tų budistų kinų. Nepasakysi, kad jie labai jau taip nekaltai tą žemę užvaldo. Tai... Tas siejimas su religija irgi man pasirodė, nu, toksai nelabai pagristas. Nu, čia tiesiog galima kalbėti apie kažkokius, vienas dalykas, masinės ideologijos kažkokius, nu, vyrančias klišės, kurios nesusiję su ekonomikos mokslo, anaip to, ir nesusiję su religijomis, anaip to. Čia klausimas Almantui. Nu, aš taip supratau, kad man, tai atsakysiu kolegai, tai aš jums galiu vieną dalyką pasakyti. Jūs sakote, ekonomika yra kažkoks super objektyvus mokslas, tai aš dar kartą sakau, kad taip nėra. Ir patys ekonomistai iš vidaus šitas nuostatas kvestionuoja, kad tarp ekonomistų yra žmonių, kurie yra rimti mokslininkai ir atsakingi mokslininkai, taip. Bet yra ekonomika, kaip ir daugelis kitų disciplinų, yra virtusi, įgavusi religinio tikėjimo bruožų, kada neįrodomi dalykai arba prieštaringi dalykai pateikiami kaip kažkokios tai universalios ir absoliučios tiesos. Čia, jeigu būtų laiko, tai mes galėtumėm čia dar 10 seminarų reiškia surenkti ir galėtumėm tada jau konkrečias narplioti kai kurios teiginius. Ir jeigu norit, paskaitykit patį Vasilijų Leontjevą, Nobelio premijos laureatą, kai jisai pasakė apie ekonomiką. Ir apie matematikos panaudojimą ekonomikui. Tai daugelis ekonomistų jie nelabai supranta. Ir kai matematikai pasižiūri, ką jie ten pasakoja, tai sako, kad čia tikrai yra ne mokslas ir ne matematika. Antras dalykas – ekonomistinės procedūros, reiškia, problema daugelis. Ekonomistinė procedūra tai yra, nu, matėm, kaip ir statistika. Statistika, jinai pateikia daugybę duomenų, bet jos tos duomenys, matote, kaip ir daugelį dalykų tenka interpretuoti. Ir mes viską interpretuojam ir ta prasme interpretuojam pasaulį.
Dabar šiek tiek grįždamas vat, prie kolegos, noriu pasakyti, kodėl mes čia šnekam. Pavyzdžiui, vienoje savo paskutinių paskaitų, ją galima susirasti YouTube, Schumacheris, nu, taip gana su tokiu, reiškia, humoru pasakė, kodėl, sako, jūs rašėte apie, reiškia, budistinę ekonomiką. Nu, sako, jeigu būčiau rašęs apie krikščioniškąją, kas gi mane būtų skaitęs tuo metu. Ar ne? Dabar dėl Dalai Lamos. Nu, Dalai Lama daug ką yra pasakęs su šypsena ir yra daug pasakęs įvairių ir prieštaringų dalykų. Ir jis, kai tik su vienu mano reiškia pašnekovu, su Laku Sivaraksa, kaip ir su Thich Nhat Hanhu, yra įsteigęs tą angažuotų, nu, ar kaip socialiai angažuotų, reiškia, budistų pasaulinė draugija. Tai ką aš noriu pasakyti, reiškia, matot, problema, vat jūs sakot, reiškia, religija čia niekaip nesisėja. Visos tos ekonominės dogmos, jos yra atėję ir užėmę iš tikrųjų. Jūs žiūrėkite, vakarai yra iš esmės ateistiniai, netikintys. Didžioji jų dalis. Pasižiūrėkit į Europą, į Europos Sąjungą. Atsisako priimti, reiškia, netgi popiežiaus Jono Pauliaus II ten siūlymus kalbėti apie krikščionišką Europos pagrindą, ar ne? Bet yra kitas įdomus dalykas. Statistika vėlgi rodo, 70% pasaulio žmonių yra tikintis. Vadinasi, tikėjimas yra svarbus. Tojose pačiose Jungtinėse Amerikos valstijose tikėjimas ten yra įgavęs kai kurias labai fundamentalistinės, reiškia, formas. Dabar toliau, reiškia, aš nenorėčiau sutikti, reiškia, kad krikščionybėje nėra, reiškia, galimybių, kaip pasakyti, reiškia, kalbėti ir diskutuoti apie, kaip čia pasakyti, santykį su pasauliu, reiškia, ir ekonomika. Tai yra daugybė mokymų, vienas iš, sakykime, tokių rimčiausių, reiškia, protestantiškųjų teologų ir ekonomistų yra Džonas Kobas, kuris yra, remdamasis protestantiškų mokymų, yra pateikęs labai, labai rimtų tokių, nu, ekonominių teorijų. Katalikai yra išplėtoję viešojo, katalikų teologai, filosofai išplėtoję viešojo gėrio koncepciją, kuri gali būti panaudojama pasaulyje. Dabar vėlgi, kai kalbame, aišku, apie tradicijas, tai čia ir prasideda didelės problemos. Reiškia, jeigu aš, tiesą sakant, man daro įspūdį ir va tie visi nauji tokie pagonių sąjūdžiai, kurie ir pasaulyje, ir čia egzistuoja, bet yra marginalios grupės ir kurios dažniausiai, nu, nesiremia jokiais, nu, užrašytiniais šaltiniais, dėl to, kad tų šaltinių nėra. Didžiosios religinės tradicijos, jos turi savo šaltinius. Aš neseniai darbo tikslais buvau priversas keletą kartų perskaityti, reiškia, Koraną. Ir ten yra labai įdomus ekonominis mokymas apie tai, kaip žmonės turėtų tvarkyti, reiškia, savo ekonominį gyvenimą. Ir jis labai skiriasi nuo to, kaip ekonominį pasaulio tvarkymą mums dabar perša dominuojanti ekonomika. 60 islamo lyderių yra prieš keletą metų paskelbę, reiškia, tokį, nu, koncepciją, manifestą, reiškia, apie tai, kaip turėtų būti žiūrima, reiškia, šiuolaikinė ekonomika. Tie patys, reiškia, budistai. Tai dabar vėlgi, juk žiūrėkime, reiškia, ir kinų filosofai yra sakę, kad taip, yra tradicija, bet yra ir kaita. Tai pasaulis prieš 2000 metų buvo visiškai kitoks. Nebuvo jame nei kapitalizmo, nei industrializmo, reiškia, nei taip gamta buvo niokojama. Aš vėlgi sutinku, aš praleidžiu 15 metų daugybę laiko, reiškia, rytuose. 6 kartus buvau Mianmare, Birmoje. Jau nekalbant apie kitas šalis, taip, nueinat į kokią nors budistų šventyklą, ta pati nešvara netvarka kaip ir kitur, nu, ne taip baisu, aišku, kaip Indijoje. Indijoje mane, pavyzdžiui, netgi vietomis, reiškia, pimdavo toks, nu, negeras jausmas, kada tu pamatai milijonus plastiko butelių, reiškia, kurios tie patys indai sumeta, reiškia, kokioj nors, nu, nuostabiausioje, gražiausioje, reiškia, vietoje. Aš nesu hinduizmo, reiškia, ekspertas, na, negaliu pasakyti, ar ten galima ką nors rasti, nors Gandis ir kiti autoriai, pavyzdžiui, vat Gandžio pavyzdys, jisai davė Indijai mokymą, kuris yra praktiškai šiek tiek panaudotas iš ten tradicijos elementų, iš kai kurių kitur, bet tai buvo koncepcija, kuri išvedė, sakykime, šalį į nepriklausomybę. Tai šiandien ir Dalai Lamos ir kitų visų mokymas, taip, tai yra dar kartą interpretavimas tradicinių šaltinių ir jų pateikimas šiuolaikiškai. Taip, mes galime sakyti, tai jau yra deviacija nuo to, kaip ten pasakė. Bet ir krikščionybė. Žiūrėkit, pavyzdžiui, jeigu skaitysit paraidžiui Bibliją, ar Senąjį, ar Naująjį Testamentą, tai ten ko nori rasi.
pati teologija arba krikščioniškoji filosofija reiškia jau interpretavimą, reiškia žiūrėjimą ir žiūrėjimą šios dienos žmogaus akimis. Budizmas šiuo atveju, sakykime, daug pranašesnis, kadangi pati koncepcija yra tokia, nu, labilesnė, jinai neturi ten tokio dogmatinio, sakyčiau, reiškia elemento, kaip, sakykime, krikščionybė arba kitos abraominės religijos. Be to, mokslas labai gerai, nu, koreliuojasi su budizmo reiškia pasaulyje žiūra ir filosofija. Šia prasme taip. Bet jeigu kalbėti apie kasdienę, sakykime, žmonių praktiką, tai iš tiesų problema yra tai, kad pasaulio ta vat, logika, kuri yra vartojimo, gausinimo arba apskritai supratimo ekonomikos žmonių gyvenime, jį visur yra realiai, va čia visiškai sutinku, westernizuota. Tai yra rytietiški westernizmo variantai. Tradicija užmiršta, kaip ir krikščionis. Nu, ką reiškia, kad daugelis žmonių Lietuvoje, sakykime, save deklaruoja, kad krikščionis. Tai kad jie švenčia Kalėdas, Velykas ir ten prieš kartą per gyvenimą nueina ten kokios išpažinties ar ten į mišęs, reiškia, gėdojimo pasiklausyti. Vat ir viskas baigėsi. Kiek žmonių galų gale yra paskaitę, sakykime, tų pačių krikščionių interpretacijas, teologų veikalus. Aš tai manau, kad teologų veikalai ir skaitomi yra tik tai teologijos fakultete arba dar kokių nors, reiškia, mokytojų. Bet tuose tradicijose, reiškia, yra nusistovėjusių tam tikrų dalykų, kuriuos galima panaudoti. Pavyzdžiui, galimi ir tokie šiuolaikiniai variantai kaip Gajos teorija, vat, Jameso Lovelocko. Nu, bet jį iš esmės ganėtinai tokia suprimityvinta, paprasta ir... Man sunku pasakyti, reiškia, ar žmonės, kurie giliai labai masto, gali taip lengvai priimti. Nu, ir Vernackio'gi buvo teorija ir daugybė kitų dalykų. Tai aš asmeniškai į tradiciją vat, žiūriu, reiškia, tradicinės religijas, kaip tam tikrą, nu, kaip čia pasakius, reiškia, kaip tam tikrą repertuarą, iš kurio tu gali kažką ištraukti, panaudoti. Ir tai, kas, atsiprašau, ir kas galėtų būti visai bendruomeniai priimtina. Atsiprašau, pertraukiu, kad tau norėčiau dar paklausti. Jo, aš turiu klausimą Audriui, iš tikrųjų, ir stengsiuos, kaip manau, čia trumpiau suformuluoti. Nesuprantu aš apie rytų religijas, tai jau atleiskiu viską, bet atsimenu Avalokitės švaros budizmo. Aiškia, šaltinį, kur kiekvienas nušvitęs pasisako ir pradeda savo pasisakymą tokiu ritualiniu sakiniu. Ir tada aš atsiminiau visus savo buvusius eonus gyvenimus, reiškia, ir jų buvo tiek daug, kiek smilčių vandenyno pakrantėje. Ir iš tikrųjų, kai aš bandau įsivaizduoti, ką tai galėtų reikšti, tai yra, nu, niekaip kitaip nepasakysi, kaip tik tai tas visiško vienio patirtis, ne? Tai yra visiško vienio to, kurį mes galim vadinti koncentriniu vieniu, tai yra visiškas ištrinimas savo kaip esmės, ne? Kaip kažkokios žmogiškos esmės ir apskritai bet kokios klasifikacijos, ir tas, nes kągi kitaip galėtų reikšti, kad to yra tiek daug, kiek smilčių vandenyno pakrantėje. Tai reiškia, kad visos įmanomos būties formos taiga tampa man pažįstamas, ne? Ir tas, be abejo, komparatyvizmas turi be galo daug blogų požių. Tai yra ir ypač lietuviškas komparatyvizmas, jis yra be galo silpnas ir turbūt, kad nu, nereikėtų jo čia kelt pavyzdžių, bet manau, kad jeigu jis yra šiek tiek gilesnis, tai ko gero, kad na, nėra religijos, ne vienos religijos, kur mes nerastumėm kažkokio atitikmens panašios būsenos, arba bent jau siekia panašios būsenos ir jos atitikmens. Jeigu tai yra krikščionybė, tai yra labai sena tradicija misticizmo, ne? Tai yra mistinių patirčių nuo viduramžių mums žinoma ir aprašytų irgi patirtis, kurios yra ir visiškai išnaikinančios dievą ir vadinasi, nieko bendro nebeturi su Abraomo mitologija. Ne? Ir, na taip, jeigu mes imtumėm kokį mokytoją kartą, nors... Atskirti nuo bažnyčios. Dėl to savo patirties jie tik komunikavo. Jo, aš jau pribūdų... Nes jis buvo kaldintas panteizmu, ir tai vat, labai geras pavyzdys. Per daug nutolo nuo... Bet Pranciškus nebuvo. Aš turiu meni, kad būtent vat šitas, ar mes negalėtumėm imti ne kažkokių tradicijų kaip teologijų ir apie jas kalbėti kaip apie religijas, bet imti tam tikrų
patirčių ir tada tas reiškia patirtis, nebūtinai jas visiškai suvienodinti visose, čia to visiškai nereikia, ne? Bet tada pagal jas ieškoti būtent to ekocentrinio vienio, kokiu būdu jis yra įmanomas. Na, aš, man šitas klausimas siejasi su vat, pastaba, kad anksčiau sakyta, kad religija nevaidina tokio vaidmens. Aš dėl to gal labai nesiplėsiu, bet grįšiu prie to, kad jeigu pakeisim žodį religiją, na, ideologija, pasaulėžiūra, vertybių sistema, nuostatų laukas, nesvarbu, kaip jūs tai pavadinsite. Netgi partinė ideologija kaip religijos atmaida, ar kokia nors psichoanalizė kaip religijos pavyzdys naujos. Visa tai, nesvarbu kaip vadinama, aš kalbu apie tai, kas formuoja mūsų santykių su aplinka, kas formuoja mūsų matymą. Iš esmės, kokius akinius mes turime. Kuo labiau mes nereflektuojame savo akinių, savo matymo, ypač to, kurį mūsų formuoja švietimas, aplinka, kur mes esam pasyvus recipientai to formavimo, šlifavimo akinių, tuo labiau mes per juos matome ir su jais tapatinamės. Tai mano supratimu vis dėlto tam tikrą prasme savirefleksiją padedantį suvokti mūsų žiūrėjimo kampą. Nu, taip spontaniškai pasakysiu, va, žymus europiečių filosofas Berkeley sako, kad pasaulis egzistuoja tik tuomet, kai žmogus jį suvokia. Jaučiat? Kai Dievas jį suvokia. Antropomorfinį gerą dalyką. Dogenas sako, mano protas nieko nesiskiria nuo kalno. Visai kiti santykiai. Tai būtent tai yra skirtingų religijų patirtis. Dabar kalbant apie tą mistinį aspektą, čia galbūt ne visai tas kontekstas, aš pats esu apie tai ir rašęs, bet vėlgi, žiūrint, kokią atstovaujat perspektyvą. Dabartinė mistinio patyrimo tyrinėjimo vyraujanti metodologija, vadinama socialinis konstruktyvizmas, teigia, kad jokia mistinė patirtis nėra laisva nuo iš ankstinių, čia mes dar ir Kantu remiamės, taip, reiškia, iš ankstinės pažinimo formos, kurios lypi mumise, bet koks pažinimas yra jo apspręstas. Mūsų kultūrinės, edukacinės, intelektinės patirties ir tik paskui verbalizuojamas. Nu, aš ne kartą esu minėjęs tą pavyzdį, aš paminėsiu, kada jis man padarė didelį įspūdį, kai Vilniuje buvo atvažiavęs toks iš Indijos garsus vienuolis, Svamis Lokešvaranda, prieš 20 metų Kali garbinto, Kali tradicijos sekėjas. Ir kažkaip vežiodamis po Vilnių su bičiuliais užvedėm į Aušros vartus. Ir jisai Aušros vartuose, na, valanda buvo giliausiam transe. Pabrėžiu, Indijoje jisai yra elitinės, kali garbintųjų tradicijos vienuolės aukšto rango. Kai jisai išėjo iš ten su ašaro makise, aš paklausiu, kas atsitiko. Jisai man griebė už rankų, sako, aš ją mačiau, nu, aš ją regėjau. Klausiu, ką? Nu, gavau mergelį Mariją. Jis mane taip žiūrėjo, kaip tik, motina Kali. Tai supratai, tai dabar į klausimą sredos. Kiek kultūra apsprendžia patirtį? Ir socialinis konstruktyvizmas vienareikšmiškai teigia, kad nėra kultūriškai neutralios, netgi pačios giliausios mistinės patirties. Nu, apie pačią giliausią sunku kalbėti, nes kas gali pasakyti, jos nepatyręs, kokie ten jinai yra. Tai jeigu jūs atstovaujat tą poziciją, nesuplakti visko į vieną katulą tikrai negalim. Jeigu atstovaujat kitą poziciją, perenialistinę, kuri teigia čia dar nuo 20 amžiaus pradžios, kad visos religinės patirtys yra identiškos, nu tai tada mano supratimu supaprastina viską. Bet aš pasakyti nesutiksiu, kad nėra tų fundamentalių traminių pasaulėžiūrinių doktrininių skirtumų, kurie persismelkia mūsų egzistencinėje kasdienėje patirtyje. Būtent, bet tam, kad mes rastumėm būdą, kuriuo keičiasi santykiai su aplinka, mums jų nereikia suvienodinti. Visiškai niekam nereikalinga yra suvienodinti tradicijas ir jas, ypač kažkokias tas verbalizacijas ir taip toliau. Bet tam, kad mes sutiktumėm, kad yra skirtingos tradicijos, jos turi kažkokius tuos momentus, turi tuos atskirus pakilimus arba tas viršukalnės, kurios gali keisti subjektyvumą, tiesiog keisti tą, nežinau, aplinkos suvokimo epistemologiją. Taip, aš pilnai sutinku, kad vienintelis būdas, iš esmės, kaip jau minėjau, turėtų reflektuoti, kiek įmanoma giliau, visą tai, kas apsprendžia mūsų pačių matymą ir mąstymą. Kito kelio tarsi nėra. Gal dar kas nori religentą paklausti? Bet aš galvoju tik tai, nu, ta prasme, kad per diskusiją ir man atrodo du dalykai. Vienas iš kitųjų, na, žiauriai rizikingai užsiėmėtės
bičiuliai bandyti ekonomiką surealizuoti, na, sėkmės, bijokas labai sudėtinga bus eiti iki turinio. Bet kitas dalykas, na, dabar, kai jūs kalbate apie tą universalizmą ir tų skirtumų, tai man atrodo, kad pono Sumilavičiaus yra dalykas, ta mintis ir yra, kad na, klasikinė ekonomika, jos pagrindai, na, jinai ir bando padaryti, ta prasme, ta, jinai bando įbūti arba uždominuoti tą vertybišką, religišką, dogminę, bendrai jungiančią universaliąją ideologiją. Ir čia matyti yra, na, tų skirtumų nematymas arba ypatingai skirtumų laužimas, kai eina į kitas kultūras, čia yra tikriausiai tas dalykas, kuriuose, apie kuriuos, matyti, kalba dabartiniai, arba tie alternatyvos ekonomistai. Ir tai, na, kad nėra taip, kad nėra taip, kad viskas yra augimu grįsta, nėra taip, kad viskas yra grįsta tik tais, na, piniginiais mainais, valiutiniais mainais, biudžeto stabilumais ir sakyta, nes yra kūva spalvų tame tarpe ir alternatyva galima. Tik tai tiek, kad tos alternatyvos matyti niekas nenori pripažinti, arba jinai yra nepatogi. Nes man atrodo, kad ta prasme, kad mes apskritai per tą visą globalizmą einam į universalumą, kuo toliau, to daugiau. Ir ekonomika yra pagrindinis veiksnys to. Aš jau tik tai trumpai pasakyti, kad aš tikrai ne apie ekonomiką visiškai nekalbu, nelabai. Ne, tai čia labai sukonkuruoja paskaitos tema. Jo, bet aš noriu pasakyti, kad mano supratimu mes galime visas ekonominės teorijas, kapitalizmo kilmės teorijas ypač, suvesti faktiškai į du tokius rautus. Vienas tai mums puikiai žinomas, manau, marksistinis modelis, kalbantis grinai apie ekonominius santykius, gamybinės jėgos ir gamybiniai santykiai ir pridėtinė vertė. Kita teorija, kuri yra labai įtakinga, nors irgi kontroversiška, tai Markso Weberio protestantizmas kaip kapitalizmo ištakos. Tai jeigu atsiremsime dabar ne vien tą socialinę ekonominę, o religinę kapitalizmo kilmės teoriją weberiškąją, tai na, mes vat ir kalbam apie tai, kad ir pats kapitalizmo mechanizmas gimsta tam tikroje kultūriniai terpėje, kultūriniam kontekste, yra grindžiamas tam tikrom, Weberis, mano supratimu, tą labai gražiai skleidžia, kokie veiksniai lemia protestantiškos religinės kultūros kapitalizmo formavimas į psichiją, o paskui jau, reiškia, išoriniuose santykiuose. Tai kad neturėtumėm supriešinti vis dėlto religijos su ekonominiais santykiais. Ta vandruka sakė, aš neprieštaravo, aš kaip tai, man atrodo, kad yra svarbu, na, prasme, aš nežinau, aš tai, matai, kadangi skaičiau kultūros baruose jūsų tos visos interviu, tai žinau truputį daugiau, negu jūs pasakėte, tai jūs pasakėte, ir pasakėte, kad na, to klasikinio nuo Adamo Šmito ir toliau einančius į ekonomikos ideologiją sulaužyti yra sunku. Na, jinai, taip Romos klubai pasisekė kažkokią kryptimį, gyvenimą stringa, bet vis tiek laužyti ir žiūrėti per kitą, per laimės ekonomiką, per ne pinigų kaitą, arba apskritai peržiūrėti, perkrauti tą santykį, atsiduri tada skirtais nuo bažnyčios, arba skirtu nuo pirmiausia, nuo vietinio klubo, paskui gali būti atskirtas nuo sociumo ir panašiai. Tai čia aš tik apie tai, sakiau, kad man atrodo, kad yra per gilu tai sieti tiesiogiai su religija, o tai yra labiau šių laikų padarinys. Ir jisai labai siejasi su globalizacija ir apskritai su bendra globalia plėtra. Matot, yra tokia, sakyčiau, reiškia, nuomonė, kuri yra nu, ne mano sugalvota, bet ji yra artikuliuota labai, labai įvairių žmonių. Matot, iš tikrųjų, kad ar antikos filosofas, žmogus, reiškia, nu, žmogus yra religinė būtybė, iš principo, suprantate, ir netgi ateistas, iš tikrųjų yra giliai tikintis žmogus, reiškia, tik tai jisai tiki priešybėmis, reiškia, nu, bet kurio religinio tikėjimo. Ir suprantat, kada šita sfera yra nuo vertybių. Ir matot, vat, kuo yra pavojingas, va čia kolega, kur ginčijo, reiškia, kada ekonomika, jeigu ekonomika pretenduoja į fizikos ir matematikos statusą, tai yra, o jinai dabar pretenduoja, tai yra šakės. Nes su mokslu tu negali, mokslas įrodė. Bet suprantat, reiškia, mūsų gyvenime, juk jeigu jūs darote kiaulystę arba darote gerą darbą, tai jūsgi ne moksle randate tam pateisinimą. Jeigu matot, reiškia, kažkokį suklupusį žmogų ir jį pakeliat, tai jūs ne mokslo kategorijom tą darot.
Suprantat, reiškia, tai žmonių elgseno ir tarpusavio santykiuose, ir visuomenių santykiuose, juos formuoja ne mokslas, o vertybės įsitikinimai. Ir vat yra, šiandieną, pavyzdžiui, vat, aš čia neturėjau laiko kalbėti, vat, ką sako ekologiniai ekonomistai ir Hermano Deilio, reiškia, mokykla. Jie, galima sakyti, pirmieji į ekonominį diskursą įtraukia gamtą, nes tradiciniam tam, vat, tradiciniam moderniam ekonomijai, aš nekalbu apie ten iki kapitalistinius ekonomistus, reiškia, jam visiškai nerūpi, kokią gamtą turės nuostolį, jam rūpi kaštai, išlaidos, jų santykis ir taip toliau, taip toliau. Jie sako, kad tokia ir tokia veikla, reiškia, daro didžiulę žalą gamtai. Nu, jeigu tu išpjauni, pavyzdžiui, mišką, ar ne, tai ekonomistas savo ekonomiškai suskaičiuos, kiek pelninga, koks pelnas, kokia firma, reiškia, kokia iš to turės naudą, per kiek laiko ir taip toliau, taip toliau. Bet jie sako, tu pažiūrėk, reiškia, per kiek šimtmečių tau pavyks, reiškia, tą mišką, reiškia, iš naujo atkurti ir užauginti. Vat yra daugybė tokių dalykų, kurių tiesiog neprėmė ir netgi labai įdomu, reiškia, kada žmonės pradeda kelti klausimus tokius netradicinius, tai jiems sako, nu, ekonomistui tai neturi rūpėti. Ekonomistui tai ne tai, kam turi rūpėti. O viskas vėliau ekonomika perauga į politiką. Dar galėtumėm kalbėti, pavyzdžiui, dar yra labai įdomi tema. Pavyzdžiui, apskritai piniginis santykis ir taip toliau. Pavyzdžiui, šiandieninė visa bankininkystės sistema. Kada klasikinė bankininkystės sistema buvo pagrįsta aukso rezervu. Šiandieną neegzistuoja jokio rezervo. Viskas yra bankų sukūriamos, reiškia, tuščios sąskaitos ir vyksta tuščia, reiškia, pinigų apykaita. Va, mes turim popieriuką, reiškia, dėl tų popieriukų žmonės, reiškia, vienas kitam gerklės, reiškia, perpjauna, suprantat, reiškia, o jie net auksu nepadengti, bet čia kita. Tai aš tik tai pasakysiu vieną temą. Mano galva, jeigu mes išvejam vertybės iš ekonomikos, prasideda problemos, kurių mes negalime niekaip išspręsti. Suprantat? Priminsiu, kad tas pats Dalai Lama nekart yra pasakęs, kad jis yra socialistas ir marksistas. Tai aš noriu tuo užbaigti. Mūsų laukia žuvis. Ačiū labai prelegentui.